Kai ryte pabundi ir tave pasitinka šalna, žinau, ruduo pačiame gražume. O jei dar pavyksta atsikelti vos švintant ir pagauti mėnulį besiruošiantį eiti gult kažkur toliau už miško, žinok, kad tau labai pasisekė turėti galimybę, net neiškišus nosis iš namų visą tai stebėti pro langą. Žalčiuk, savo liežuvėlį. Nežinau, jis įsigandęs dabar. Varys tau. Ot ir kaip. Ot ir kaip. Orai nenumaldomai vėsta. Vis tik ant kelio prieš saulutę besišildanti žaltys byloja, kad dienos dar pakankamai šiltos. Tik ar ilgam? Spalio pabaigoje persukamas laikas įsėlina į gyvenimą nei laiku, nei vietoj. Sujaukia visus cirkadinius ritmus ir aš nebežinau nei kada pačiai gulti, nei kada vaikus pradėti raginti į lovas eiti, nei kada keltis. Tenka išbandyti cirkadinį saulėtekio žadintuvą, kad keliantis 6 ryto būtų bent kiek lengviau. Nepavyksta kol kas tą 6 ryto atsikelti, todėl keliamės, kai išsimiegame. O kai užsimiegame ir atsikeliame kaip žmonės, gyvenimas, žiūrėk, nušvinta visai kitomis spalvomis. Jo labiau, kad tų spalvų spalis tikrai nepagailėjo. Spalio spalvas gaudėme ne tik savame kieme, nors aišku, viskas prasidėjo būtent nuo čia. Aš gyvos spėjau fiksuoti ir paskui įvykius su kamera bėgioti, nes jei ne aš, ką vaikams sugalvoju, tai jie jau žiūrėk atėję klausia: mama, ar gali pas mus atvažiuoti draugai su nakvynė? Žinoma, neįsivaizduoju kitaip. Man pačiai nakvynės pas drauges vaikystėje ir paauglystėje davė nepaprastai daug. Todėl kiekvieną kartą, kai tik vaikai tokias susiorganizuoja, mielai sutinku. Vis tik pačios smagiausios patirtis yra tuomet, kai su visa šeima aplankoma kokią kitą šeimą. Todėl labai džiaugiuosi, kad ir spalio mėnesį turėjome galimybę aplankyti Eglę, su kuria jau 10 metus kartu keliaujame vaikų ugdymo keliu. Taip, dabar galim pasirinkimą turim tokį. Turime Katę. Kiekvienas moka piešim dabar. Pirmasis lobis mūsų laukia netoli Andrijoniškio Švento Petro ir Povilo bažnyčios. Neišmeskit, nes atgal reiks padėti taip, kaip radom. Žiūrim, kad turim. Aš filmuoju, kaip filmuoju. O, žiūrėkit, čia. Taip, čia turit užsirašyti. Turi tušinuką kas? Užtušino šaika. 2005 0808. Rašom kaimo šaiką. Pirmasis lobis. Senovėje būdavo tokios nuotraukos. Su laiminga kompanija nusifotografavusią kartu atminčiai judėjome toliau. Šį kartą prie legendinio Andrijoniškių partizanų bunkerio. Teko nuo kelio gerokai paėjėti, kirsti pelkę, sušlapti kojas, bet buvo smagu. Ir akmenys ir dvikamienė pušis, jo. O ne pačio bunkerį? Nemanau, kad bunkerė bus. Mes supratau, kad bunkerį yra. Čia yra bunkeris ir mes čia išgyvensim? Okei. Taip pat, ne? Va, matot, ne visą laiką reikia ieškoti ten, kur iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad reikia. Tai čia. Ką radot? Lobis! Super. Oi, kažkas dar buvo. Va! Atsargiai, atsargiai. Daug rankos nusitrėžė. Tai ten tas trekabula, ne turbūt? Ne? Sofija pakelga, ten kažkoks mėlynas maišelis nuštačiau. Trečioji vieta buvo lengviau pasiekiama, bet nemažiau sudėtinga. Prie netolim Kierių esančio kabančio beždžionių tilto augo daug pušų, bet rasti tą vienintelę, kuri buvo nurodyta lobio užuominoje, tikrai reikėjo nemažai pastangų. Jo labiau, kad lobio koordinatės paprastai vis tiek turi kelių metrų paklaidą. Vis tik išniukštinėjus visur, kur tik buvo įmanoma, nediduką lobį radome. Užsiregistravome ir keliavome toliau. O čia maži lobiai ar dideli lobiai? Čia maži. Maži, tai jie maži tokie. Bet aš palikau tušinuką šitoj. Mam, Ką? o tai dideli kokio dydžio tada? Nežinau. Paskaitom, pažiūrim, ar čia nuo seno. Sakai man, kad maži tokio buteliuko.
Nu, tai čia nėra pats mažiausias, ten minė. Šventoji Lukas, Brigita. Simona. 11. Bet kodėl mes didelių neieškom? Nu, mums pakeliui dabar nėra jų, tiesiog jas reikia ieškoti. Bet mes neturim tušinuko. Turit kas nors? Liutauri, tu kuprinį Čia yra neturi kreidelės. rašyti? Yra? Tai užsirašykit kreidelę. Man trauma jau. Aš neginčiau aukščiau. Kodėl aš neginčiau, kad jis rimta? Mikerio atodanga prie Šventosios buvo mūsų paskutinioji šios smagaus nuotykio sustojimo vieta. Užuomina irgi buvo mįslinga. Vienui vienas žodelis. Po. Todėl ieškojo vaikai tikrai visur, kur tik įmanoma buvo palysti po. Kaip čia suaugusiai įlenda, tai aš nežinau. Radau stiklainį ten agurkui. Ai, geras. Vis tik lobis buvo paslėptas ne taip giliai. Ir vaikai galiausiai jį taip atrado. Ir mes vėl tušinuko neturime, ne? Vėl prie mašinos. Aš netgi mašinos tušinuką Mikerio atodanga 2020 metai. Žodžiu, po gamtą tokiu būdu pasivaikščiojo geras 4 valandas ir smagiai su draugais praleidę laiką, kiek kešingą užskaitėme. Jūs išraškė visą kūdai. Vakarop jau sukomės atgal pas Eglę, truputį apšilome ir traukėme namo. Namo važiavome ne vieni. Mažoje kartoninėje dėžutėje Magdė vežėsi savo naująją draugę, 8 savaičių amžiaus katytę, kuriai vaikai visi bendrai išrinko mafijos vardą. Mes suaugusiai dar bandėme ją perkrikštyti Gilę, bet vaikai nesutiko ir toliau ją vadina pirmoju vardu. Tai taip ir vadiname, priimdami be jokių kitokių išlygų į savo šeimą. Nes vardas Mafija, jai 8-9 savaitės. Ko tu? Na, kad tu lė. Tada gimtadienis nėra. Jau aną kartą, kai lankėmės pas Eglę prieš pat mokslo metus, gavome klausimą, ar mums nereikia kačiuko. Matiu, katė atsivedė vaikučių ir štai katukai ieškojo savo šeimininkų. Nepavyko atsispirti šitam pasiūlymui šį kartą, nes katytė Magdai buvo pažadėta jau prieš keliarius metus. Taigi, susipažinkite. Sveiki. Ne. Katės ir apskritai naminiai gyvūnai man visai naujas pasaulis. Todėl tikrai jausmas tarsi namuose būtų kūdikis. Mes nieko nežinome, dėl visko panikuojame, viso to pasekoje pirmos dienos buvo sunkios tiek Magdai, tiek ir mums. Visokie kačių maisto, kraiko, nukirminimo ir priežiūros klausimai. Debatai apie tai, kas gerai, o kas ne ir kodėl, truko kelias dienas. Visgi jau kiek su katyte apsipratome, todėl pirminis stresas praėjo. Su tuo galite ir pasveikinti. Namuose nuo šiol gyvena rytais ant lovos šokinėjantis, pūkuotas sutvėrimas, kartais miauksintis ir prašantis maisto, bet iš principo daugiau keliantis šypseną nei pykti. Oficialiai katytė Magdės, bet šiaip visų. O taip. Žiūrėk, kaip kovoja. Katė, jeigu tu panikuoji, tu patinka mane valstybės. Tu patinka. Su Liutauru spalio pradžioje lankėmės Birštone. Tradiciškai dalyvavome Šinici Suzuki gimtadienio koncerte Birštono kultūros centre. Oras nors nebuvo idealus, vis tiek per pertrauką tarp repeticijos ir koncerto ištaikėme langą be lietaus nueiti iki Nemuno, aplankyti mineralinio vandens garinimo bokštą ir net šiek tiek prasimankštinti ant parke užtiktų mums labai patikusių omnidžym treniruoklių. O, 15 plus čia kaip tik man. Nu. Tai čia palauto svorį turbūt gali pasireguliuoti? Tokie faini, treniruokliai, tai visai kitokie. Gerai, parkūrą naisi, stipresnis būsi. Man atrodo, čia Marksas. Kur jinai čia? Kaip jūs gerai vaikšto, ne? Nu, nagučias turi geras. Nu, voverytė. Bet jinai atrodo, kad tai gali pulti. Tai nepelėsis, čia yra daugiau tokie kaip dumbliai, tokie, žinai. Ja, bet kodėl nepelija? Nu, nežinau, gal dėl to, kad druskingas vanduo. Mačiau labai fainai. Einam. Bet čia neteka.
Jo, čia varva tarpos. Gal neinam čia šlapi būsim visi. Na, einam staigiai. Tai teka tonas. Yra toks kvapas truputėlė, ne? Tai kvapas tikrai daug. Mineralinė toks. Iš anos pusės kažkaip nemačiau aš to įvykį. Tu greitai taip? Taip. Va, žiūrėk, ir matysim. aš nieko nemačiau ir taip. Taip. Aš šlaitas. Koks raulus? Einam į tą pusę. Čia po tą pusę, jeigu įdami dėsime tai čia. Jo, ratuką tokį padarysime viešim. Gražu man taip kaip vanduo, tie lapai tokie rudeniniai. Jo, gražu. Nors ir apsiniaukia, bet vis tiek gražu. Bet čia tokie gražus. Žiūrėk, jis pradėjo kopėti. Nežinau. Aš kažkur ateinu. Jonas Basanavičius radom paminklą. Žinai, kaip vadinasi va taip iki pusės, kai žmogus pavaizduotas? Biustas. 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 Taip. Čia va Jono Basanavičiaus biustas vadinasi. Na, o tada jau atėjo laikas ir pačiam koncertui. Kaip visada labai jaukiam ir pripildytam ne tik smuikų, bet ir arfų, fleitų, gitarų, violončelio bei pianinų garsų. O kad jau pradėjome nuo muzikos, tai ir pratęsiu. Nes iš tiesų labai džiaugiuosi tuo, kad Liutaurui patinka groti smuiku. Kaip žinia, mokantis pagal Suzuki metodą yra grojami kūriniai iš Suzuki rinkinių, knygų. Kiekvienas vaikas mokosi tų kūrinių ne pagal pusmečių tvarkaraščius ar kokius kitus reikalavimus, bet pagal savo sugebėjimus ir tempą. Knygų viso yra 10, tačiau retas, kuris mokinys pasiekia paskutinėje knygą. Paprastai baigiamos 6-7 knygos, o jau paskui mokomas įvairesnio repertuaro. Pirmojoje knygoje, be abejo priklauso tai nuo vaiko, užsibūnama ilgiausia, nes faktas, ten viskas yra nauja ir reikia laiko, kad daug ką vaikas įsisavintų. Negerai pamenu, Liutauras pirmoje knygoje sėdėjo 3 metus. Tada po porą metų užtruko pereiti 2 ir 3 knygas, nuo pernai pradėjęs groti iš 4 knygos, kurioje viso yra 7 koncertai, šiemet mokosi 2 iš jų. Zeico koncerto numeris 5, pirmąją dalį. Iki kalėdinio koncerto planuoja išmokti, tad laikome kumščius. Na ir žinome, toliau lankome vaikų mamų orkestrą. Magdė tuo tarpu, kaip žinia, ne muzikos fanė. Nors ir ją dažnai girdžiu savo kambaryje dainuojant vieną ar su kokia nors draugė. Vis tik labiau jai prie širdies piešimas. O jei dar tai galima daryti kartu su bičiuliais. Taip, linksmos pamokos visada praskaidrina tuos neįdomiosius matematikos ar lietuvių kalbos užsiėmimus, per kuriuos bet kuriuo atveju judame toliau. Nuo rugsėjo mėnesio nelabai kas mūsų mokymosi metodikoje pasikeitė, todėl tam kartui tiesiog pasidalinsiu daugiau užfiksuotomis akimirkomis. 1050. Čia. Rutuliukas. Tau reikia surasti, kas yra rutuliukas. 7. Aha, čia toks suktas uždavinys. 105. Tai 510 dabar. Matapaka. Iš ko dalinsis pas mus 510? 210. Aš kokiu pirminiu. 10. Nu, 10 ar yra pirminis, žiūrėk. Nu, tai kuris iš tų? Nu, pirmiausia, nuo pačio mažiausios, kaip geriausia pradėti. Taip, iš 2 dalinsis, ne, nes lyginė. Taip, padalinus iš 2, kiek tu gausi? Tai 255.
Jo. Jo, turbūt. 202 žmonių. Taip. Žmogus kiek. Nu, šaunuolė, o dabar šitas iš ko O dalinsis? tai ne. O šitas iš ko dalinsis? Kas? Va šitas dabar. 5. Iš 5 dalinsis, tai kiek bus? Rašy 5. Dabar skaičiuosim, kiek čia ganas. Privertiniai. Mhm. Arba visiškai. Mhm. Klazių 5. Noriu šitą dviejų. Ne. Kiek aš rašiau čia? 5? Nu, tai. Nu gerai, tiesos akimirka. Aš tai visus nesinkuoju. Magda, kaip tu gali? 18. Palauk, ką iš čia nesąmonės? Tikrai nesąmonės, kodėl 18 iš 9 nesidalina? O tavai. Kas davo, taip? Tu girdi Z, taip? Oi. Žodžiu, čia ten buvo niekas. Nu, tai užbraukė šalia parašyti. Čia su S raidė yra. Oi, kas daug? Jo. Kas daug? Aš tai sakau, kas daug? Nu, viso duflėja. Dantis. Bet aš galvoju, šitą kas? Ne, kasti. A nosinė neskaitaliuosi su an, kanda. Kanda. Toliau? Biro! Tai kaži, nu pabiro grūdai. Biro su biro. Nu, kokį žodį, kokią formą pakeisit, kad gautųsi mišusis dvigarsis. Biro. Bilirima. Suvažiavimas. Hard drive. Hard drive. Ai, sunkus važiavimas. Žinau, ką tai reiškia, bet... Ne, tai yra hard drive'as. Diskas. Kietasis diskas. Kietasis. Patėlis toks kietas. Sunkus važiavimas. Anglų ir toliau mokomės temomis. Šį kartą apie komunikaciją ir medijas. Labai vaikams tinka ir patinka. Pirmiausiai susirašome ir išsinagrinėjame temos žodyną, tuomet sukame galvas bandydami sukurti įvairias situacijas, kur tie žodžiai gali būti panaudoti. Liutauras dažniausiai nori išsisukti kuo paprasčiau. Magdė elgiasi šioje vietoje visai kitaip, kūrė nuoseklią istoriją. Su Liutauru rugsėjį pradėjome nedidelį tyrimą į darbą apie rūdijimą. Nieko ten ypatingo, tiesiog vadovėlis pasiūlė. Visai patiko, todėl pabandėme išsikelti hipotezę, kad įvairūs metalai greičiau rūdyje surėmė vandenyje ir patikrinti, kiekgi tas yra greičiau. Prisirankėjome visokių gelžgaliukų, įdomumo dėliai pasiėmėme dar ir aliuminio, kuris pagal mūsų hipotezę turėtų nerūdyti, ir sumerkėme viską į gėlą bei sūrų vandenį. Po mėnesio stebėjimo rezultatai buvo tokie. Metalinis varžtas, kuris labiausiai surūdijo ir gėlame ir surėmė vandenyje. Kiti metalai daugiau apsinešė druskos nuosėdomis nei kad surūdijo, tai ir užfiksavo Liutauras savo tyriamajame darbe. Nu gal, tai va tokia išvada, žodžiu, skirtingus metalus skirtingai veikia, ne? Dabar galima viską išvėti. Jo, bet druska vienareikšmiškai vis tiek greičiau viską paveikia. Nelenk šitą šis. Nu, bet dar tu GMP-sąsinį įsidėk, gerai? Palauk, nelankstyk, aš nufotkinsiu. Taip pat šokome į fizikos judėjimo temas. Greičiai, judėjimai, grafikai ir formulės karaliavo TV ekrane ir vaikų galvose. Varom greitai, o T tiksi laikas. T time, ne angliškai. Tai va, tai prisiminti tą greičio formulę. Luite, pasakyk, kiek kelio nuėjo per tą 6 sekundės? 12 kelio. 12 ko? Metrų. 12 metrų. Kaip tu viską nežinau? Taip, pažymėkite, kiek laiko prireikė merginai, kad pasiektų šį tikslą. Na, kas pasakys? 180 metrų atstumą įveikė judėdama 4 metrų per sekundę greičiu. Kem 5. Ką padarėt, kad gautumėt kem 5? Ne, turit suskaičiuoti. 3-5. Gerai, 4 kartų kem 5. Ir žiūriu atsakymą. Ir tai yra teisė. Toliau kapstėmės po Egipto civilizaciją. Kodėl vėliau Egipte buvo uždrausti vaizdiniai, kuriuose garbinamas Saulės dievas Atonas? Buvo nuspręsta atsisakyti visų religinių simbolių, ne? Ar Egipto žyniai pradėjo garbinti kitą Saulės dievą Ozirį? Ar Atono kultas buvo uždraustas, nes šiam dievui buvo aukojami žmonės?
Ar po Echatono valdymo šalis atsisakė monoteizmo ir sugrįžo prie politeizmo? Antras. Ką tu, Liutaurai, sakai, kuris? Pirmas. O aš nesakau nei pirmas, nei antras. Aš sakau, Oi, paskutinis. Taip, Magdutė, man atrodo, teisi paskutinis. Liutaurai, Dar žiūrėk, Va. aš teisingai. jie atsisakė. Neskirtingas, o turtingi mąstyti. Taip, jie atsisakė monoteizmo ir vėl grįžo prie savo daugybės dievų grįžo. Taip. Technologijų pasaulyje karaliavo grandiosinis Magdės rūbų tvarkymas pagal Marie Kondo sistemą ir žaislų katei gamyba. Gerai išsižuklės kerpa. Rudenį darbų netrūksta. Nei savoje teritorijoje, nei apylinkėse, kurias irgi kiek apkopėme. Gerai, kad man. Magdutė galės palaistyti. Dabar galima į vieną kliuvytę. Ir tada... Vieną kliuvytę. O dar žiūrėk, pasitaikė ir gera edukacija apie valstybės perspėjimo sistemas. Ateik čia. Paslauga yra nemokama. Kaip pasirengti nelaimėms? Įvykus nelaimė, kiekvienas turi mokėti pasirūpinti savimi ir artimaisiais bent 72 valandas. Iš anksto pasiruoškite maisto ir geriamojo vandens atsargų. Namuose taip pat turėkite būtiniausių vaistų, nepamirškite žvakių, degtukų, žibintuvėlio, radijo, baterijų. Nelaimių atvejais apie apsaugos priemonės gyventojams bus pranešta per radiją, televiziją. Taip, spalis ir praėjo. Laimingas žmogus, kuris randa išmintį ir žmogus, kuris įgauna supratimą, nes išmintim prekiauti geriau, negu prekiauti sidabru. Ir jos pelnas vertingesnis už geriausią auksą. Ji brangesnė už rubinus ir visą, ko galėtum trokšti, jai neprilygsta dienų ilgis jos dešinėje, o jos kairėje. Tai ir garbė jos keliai, malonus keliai ir visi jos takai ramybė. Ji yra gyvybės medis tiems, kurie ją nutveria. Ir laimingas kiekvienas, kuris ją išlaiko. Patarlių 3 skyrius, eilutės 13-18. Nu va, beveik išmoko, bet į pabaigą dabar.